Sveiki visi, aš Gaudrius, greta manęs Artūras, DJ Mamane ir šiandien mes pasikalbėsim apie vieną svarbiausių JAV, bet ir ne tik JAV sporto įvykių, kuris bus visai netrukus, jau šį sekmadienį Amerikoje bus sužaistas Super Bowl'as, amerikietiško futbolo lygos NFL finalo varžybos. Neįlinė proga, neįlinis sportas, mes abudu dideli jo fanai. Stebim jau ne vienus metus ir pasikalbėsim ir apie Super Bowl'o bettingą truputėlį. Na ir aišku, pasikalbėsim apskritai, kas darosi ten toje NFL ir kaip tos dvi komandos atėjo iki Super Bowl'o. Na aš suprantu, kad mes irgi turim tokią rolę šiek tiek supažintinti žmonės, kurie galbūt net neseka to viso sporto, tai galbūt kažkiek per vidurį tarp tų profesionalių fanų ir visiškai nepažįstamų, mes galėsim galbūt vat, supažindinti visą tą eigą ir ne kiek visą eigą, bet šiaip ant kiek tas Super Bowl'as yra svarbus sporto pasaulyje, galima taip sakyti. Ir kitas dalykas, kad Artūrai, tu daugam žinomas ir iš muzikos pasaulio ir muzikos pasaulyje Super Bowl'as irgi yra labai svarbus įvykis ir kaip ir kalbėjom, kad jeigu žiūri sportą NFL ten 6-7 metus, tai Super Bowl'o halftime show žiūrėjau turbūt 20, jeigu ne dar daugiau kartų. Aš pačius galbūt stebėjau, jūs gal 12-13, taip jau taip reguliariai, tarkim, aš laukiau NFL Super Bowl'o, kad sulaukti halftime show, tai yra didžiosios pertraukos viso show, bet iš Po to tiesiog buvo įdomus toks domėjimasis žiūrėti, kaip buvo anksčiau, kas buvo iš grupių ir atlikėjų padarę geresnį arba netgi blogesnį šou, kas irgi yra įdomu. Kalbant trumpai, iš tikro Super Bowl'as ir bettingo pasaulyje yra neįlinis įvykis ir aš ieškojusi statistikos ir radau, kad pernai 2020 metais vien JAV visuose kanaluose už Super Bowl'ą buvo apitiksliai skaičiuojama, kad atlikta apie statymų apie 7 milijardus, tai kosminis skaičius, bet Super Bowl'as toks jau įvykis, kuris gerina daugelį rezultatų. Na, ypač žiūrint dar iš tos pusės, kad pastaraisiais metais apskritai Super Bowl'as kaip įvykis muša visus sporto rekordus, tai nenustabu, kad tie skaičiai yra tokie dideli. Na ir BetSafe šiemet paruošė tikrai ir paprasto tokį, bet sakyčiau, neįlinį ir man asmeniškai atrodantį labai fainą pasiūlymą, tai specialus betas su 10 koeficientu, koeficientu 10, kad laimi Tampa Bay'us, plus Tomas Brady's tampa Super Bowl'o MVP. Tai sažiningai pasakysiu, aš turbūt pats padėsiu šitą statymą, nes nepaisant to, kad sirgsiu už Kansas City, bet man atrodo, kad čia labai geras pasiūlymas. Tiesa, šito statymo maksimali suma yra 5 eurai, bet na, čia toks paįdominimui žiūrėjimo turbūt labai fainas variantas. Na ir šiaip, BetSafe'as yra paruošęs beveik 100 visokiausių statymų variantų už būtent šią Super Bowl'o rungtynės, tai ten tikrai galima susirasti. Gal truputėlį pabaigoje ir apie tai pasikalbėsim, bet aš norėjau nukeliauti ir truputėlį apie tą sportinę pusę pakalbėti. Nu, kažkiek sezono būtų fainai užkabinti. NFL'e play-offuose kiekvienos rungtynės yra lemiamos, tai yra kiekviename etape žaidžiamos vienos rungtynės ir jų nugalėtos keliauja į kitą etapą. Ir, nežinau, ar tu stebėjai aktyviai, taviškiai vieni iš tavo palaikomų Green Bay Packers iškrito pusfinalėje arba NFC... Konferencijos finale. Taip, konferencijos finale. Kas buvo iš tikrųjų labai liūdna, nes jų pats sezonas buvo sąlyginai tikrai geras, nes lyginai tikrai buvo geras sezonas ir manau, jie buvo irgi ir favoritai, iki pat net daug kas, manau, galvojo, kad jie ateis iki pat Super Bowl'o. Deja, taip neatsitiko ir žiūrint į tas varžybas, tiesiog galbūt buvo, kaip pasakyt, ne kiek laimėjo priešininkai, kiek pralaimėjo Green Bay'us, man taip atrodė. Tai vat, ir tiesiog buvo šiek tiek gaila, bet kokiu atveju, aišku, čia vienas iš tų dalykų, kur aš vėl pamačiau, kad nu, sportas yra sportas ir niekada negali būti tikras, kas laimės iš tiesų. O, žinai, aš kai žiūrėjau tas rungtynės, man buvo tokia viena mintis, kuri gali dabar gal nuskambėti netgi kaip reklama, bet iš tikro tikrai labai natūraliai buvo taip, kad prieš rungtynės aš mačiau, kad bukmekeriai skaito Green Bay'ų favoritais 3,5 taškų persvarą handicapą duoda Green Bay'ui. Ir aš kažkaip galvojau, nu tikrai, man atrodo, kad labai lygų šansai, taip atrodė prieš rungtynės. Ir jau prasidėjus rungtynėms, man tiesiog atėjo mintis, kodėl aš nenuėjau, nepastačiau, nes, nu tiesiog, tik elementariai galbūt laiko netradau, tokia mintis netėjo prieš. Mačiau, kad tas
sakykime, spreadas vadinamas, netitinka to, ką aš įsivaizduoju, kaip man atrodo, bet netlikau statymą, na ir praleidau progą šiek tiek laimėti iš tikrųjų. Ką jau padarysi, bet kuriuo atveju, na, tose rungtynėse tam pabėjus užsitikrino vietą Super Bowl'e ir tapo pirma komanda Super Bowl'o istorijoje, kuri žais Super Bowl mačą savo namų arenoje. Tai čia šiaip kosminis pasiekimas mano nuomone. Tai šiaip, žiūrint apskritai į visą patekimą, į patį Super Bowl'ą, tai turbūt pažymėtina, kad tai vėlgi po labai ilgo tarpo Tampa Bay yra pirmoji komanda, kuri su wildcardu patenka į nueina iki Super Bowl'o. Nu, tai buvo gal prieš 10 metų su Green Bay Packers, kurie laimėjo Super Bowl'ą, bet vat po tokio ilgo tarpo Tampa Bay sugebėjo vat su wildcardu būtent nukeliauti, kas yra iš tikrųjų nuostabu. Plus pačiai komandai Tampa Bay, nu, jie pakankamai ilgai neturėjo apskritai jokių pasitenkinimų, netgi neišėjo į play-offus apskritai pastaruosius, kiek ten gal apie 13-14 metų. Ir žiūrinti tai, Tampa Bay, aš manau, yra didžiulė šventė. Iš tikrųjų, tokia dviguba, triguba galima sakyti šventė, ja, tikrai, po labai ilgą laiko tarpo jie va gali džiaugtis finalu ir dar pas save namie. Ja, ir čia, žinai, tiems, kas nežino, galbūt reikėtų pasakyti, kad wild cardas reiškia, kad jie visus tris atkrintamųjų etapus žaidė išvykoje priešininkų stadione. Na, tai atrodo tokia super komplikuota misija. Aišku, dabar ten nebuvo fanų, bet, na, bet kuriuo atveju tikrai vis tiek iššūkis nemažas. Kalbant apie fanų, sezonas visiems žinoma buvo paveiktas ir pačių NFL rungtynių, nes beveik pusę sezono apskritai buvo neleidžiama žiūrovų į stadionus visiškai. Ir po to tam tikros valstijos kažkaip atleidė šiek tiek vedelės, leido tos žmonės patekti. Ir dabar šį sekmadienį vyks Super Bowl'as, kur bus leidžiami žmonės, tačiau jų nebus daug. Jie užpildys berods apie 20% stadiono, galbūt šiek tiek daugiau. Na, bet NFL masteliais vis tiek kiekvienas stadionas priima bent jau 60-70 tūkstančių, kai kurie yra apie 90 tūkstančių, tai ir tie 20% yra nemažai. Prisipažinsiu, nepamenu, kiek tam padėjo stadione vietų. Nežinau, kiek vietų, tilps bilietų parduodama 25 tūkstančiai. Mhm. Ir šiaip, kaip pats faktas įdomus, kad tie 25 tūkstančiai, kurie pateks, vis tiek bus, tai, kaip sakyt, mažiausias attendingas Super Bowl'e ever. Tai vat, ir iš tiesų tą koronas viruso situacija ir paveikė, aš manau, pačių stadionų lankomumą, tačiau pats Tampa Bay stadionas pasiryžo užpildyti 25 tūkstančių žmonių, o visas kitas likusias vietas, būtent su tais kartoniniais kartbordais, kuriuose turbūt bus atspausdinti žmonės, žaidėjai ir panašus dalykai. Jeigu anksčiau tai buvo, kitose varžybose tai buvo dalis tik stadiono, tarkim, už vartų tam tikrą zoną, kad būtų šiek tiek užpildomas vaizdas žiūrovams, tai dabar jie pasiryžo padaryti visą stadioną. Tai įsivaizduokit, tarkim, jeigu talpina apie 80 tūkstančių, gal šiek tiek mažiau, 25 tūkstančių žmonių, visa kita yra tiesiog kartoniniai kartbordai. Na, įspūdingas vaizdas. Dar tam pabėjau, stadionas įsimena visada, įsimena tuo, kad jie viename gale turi laivo tokį maketą su patrankomis, kurios šaudo po tam pabėjau touchdown'ų įneštų, tai įdomu, pasižiūrėsim, gal ir Super Bowl'e bus šita dalis, būtų tikrai smagu. Bet čia tikrai nebus vienintelis šou, Artūrai truputį papasakok ir man, nes aš žinau šiemet pakankamai mažai, kas ten bus per didžiąją pertrauką. Iš tiesų, iš to viso šou renginio, kas iš tikrųjų pritraukia labai nemažai žmonių, kurie neturi nieko bendro galbūt su pačiu sportu, jiems tai irgi yra savotiška šventė. Na, aš žinau labai trumpai, kad reitingai televizijos, jeigu šiaip Super Bowl'ą JAV žiūri gerokai virš 100 milijonų vienu metu, ten 110 būna, 120, tai per halftime šauna į viršų, ten ir būna ir iki 180 ir panašiai. Na, pirmas yra dalykas, tai yra savotiškai labai sunkiai gyvendinamas dalykas. Tai yra grupė turi paruošti šou, kuris turi vykti per didžiąją pertrauką. Didžioji pertrauka yra 15 minučių. Ir visi pasirodymai, visų pasirodymų vidurkis yra 12 minučių. Tai tiesiog bendrai sprendžiant, scena turi būti pastatyta ir nurinkta per 3 minutes. Taip nėra, ten ta pertrauka būna dažniausiai ilga, bet visą laiką
tas laiko tarpas grupiai duoda na, tam tikro, ką žinau, adrenalino. Aš manau, kad jie turi spėti ir visa komanda, kuri dirba prie to, turi tą šou padaryti ir gyvendinti aukščiausiame lygyje. Nes, kaip mes ir sakėm, pastaraisiais metais tai yra žiūrimiausias sporto renginys. Ir pasirodyti ten yra tiesiog na, garbė, prestižas. Ir kai kam tai buvo labai didelis pliusas jų karjerai, kai kam tai buvo na, savotiškas galbūt nusivylimas ir gavo tam tikrų minusų savo karjerai. Tačiau kiekvienais metais yra na, smagu, įdomu žiūrėti, ką kitos grupės parengs. Netgi ir mums, žiūrint tam tikrais metais, ir matant Coldplay ant scenos, mes kažkiek na, žiūrėjom na, kažkai tokio. Bet po to netikėtai išėjo Beyoncé su Bruno Marsu ir jie padarė tokią dvikovą, kuri iš tikrųjų laimėjo visas simpatijas ir pasakė, buvo gerai, buvo tikrai gerai. Ir tie šou, jie tęsėsi jau begalės metų ir galbūt tiesiog aš trumpai pažiūrėjus į praeitį, tai visiems, kas norėtų pasižiūrėti, kas buvo anksčiau labai įdomu, tai rekomenduosiu gal kelis. Tai vienas iš pasirodymų, tai kurį aš turbūt patį pirmą pamačiau, net dar ne, va, tik YouTube'ui turbūt atsiradus, tai buvo Michael Jackson'o pasirodymas berods 91 metais. Ir mane va, nustebino būtent tas faktorius, kad jis per didžiąją pertrauką turėjo būti pastatyta scena ir nurinkta. Ir visame tame tarpe turėjo būti pasirodymas, šou, visa kita. YouTube yra netgi visas dokumentinis filmas making apie tai, taip, kaip jie visą tai darė ir mane tas labai sužavėjo. Galbūt, sakau, tas pirmas įspūdis buvo nu, labai svarbus ir ypač vėliau žiūrint, kad tie šou vėliau gerėjo, kai kurie galbūt ir prastėjo, bet tarkim Beyoncé 2013 metais sugrojo pasirodymą, na, 2013 metai čia buvo Beyoncé's, kaip sakyti, pati viršūnė karjeros, pikas, kuris iš tikrųjų galima sakyti tęsiasi iki šiol. Ir jos išgalios padaryti šou ir turbūt, na, finansinės galimybės yra, na, begalinės. Ir tai pasirodė, vat, būtent pačiame šou, kad tais metais pats Super Bowl'as buvo pavadintas Remember when they played football at Beyoncé concert. Tai vat, nes pats koncertas, pats jos pasirodymas antiek užgožė futbolą, kad antiek buvo geras, kad jis užgožė futbolą. Žiūrėdamas Super Bowl halftime show, aš asmeniškai pastebėjau, kad čia man visų pirma reikia gero šou ir na, įspūdingo pasirodymo. Ir toj vietoj, tu, kai žiūri šou, tai gali tau net nepatinkantis atlikėjas pasirodyti labai gerai. Taip. O, sakykime, atlikėjas, kuriam tu simpatizuoji, pasirodyti vidutiniškai. Ir man, pavyzdžiui, labai įsiminęs iš paskutinių, ten turbūt, kad prieš 14 metų, dabar jau gal, ar prieš grubiai 10 metų, Katy Perry pasirodymas, o gal ne, gal truputį mažiau. Ne, žinau, prieš 5-4 metus kartu su tim žiūrėjome, jau okay. Pasirodė. Tai va, tai pavyzdžiui, nes tikrai ta atlikėja, kurios aš asmeniškai niekad neklausysiu, bet pasirodymas buvo puikus. Arba ta pati Lady Gaga. Ja, irgi, na, pastarųjų va, čia metų toks irgi vienas iš... O kas bus šiemet? Kas bus šiemet? Šiemet bus The Weeknd ir The Weeknd atlikėjas, kuris praėjusiais metais, aš manau, mano ir šiaip dauguma žmonių nuomonė, išleido vieną geriausių metų albumą, kuris beje negavo ne vienos nominacijos į Grammy apdovanojimas. Ir kas beje yra spekuliuojama šituo klausimu dėl to, kad būtent dėl to, kad jisai groja Super Bowl'e, bet negroja Grammy apdovanojimus. Todėl jam Grammy kaip ir nedavė jokių nominacijų. Tai yra savotiškas spekuliacijos, kur yra tiesa, aš to nežinau, bet pats pasirodymas yra numatytas būtent jam. Ir žinant, kad stadionas nebus užpildytas pilnas žmonių ir jam reikės padaryti visą tą šou, nu, galim sakyti, apytuščiame stadione, tai galbūt aš apsidžiaugiau iš dalies, kad jam yra patikėta tai padaryti, nes būtent rugsėjo mėnesį vyko Amerikoje MTV Video Music Awards, kurie buvo padaryti tiesiog, man atrodo, New York'e nufilmuota ant green screen'o su daug efektų padaryti apdovanojimai, kuriuose Lady Gaga ten pasiėmė labai daug apdovanojimų, bet kalbant apie The Weeknd, jisai padarė, mano nuomonė, superinį pasirodymą. Tuose išlaužė iš tos padėties labai, na, viską, ką įmanoma. Padarė, nu, superinį pasirodymą tiesiog sugrodamas ant vieno iš New York'o dangoraižių. Ir visa tai nufilmuota su balūnsparniais, su fejerverkais, Hudzono upėje ir visa kita. Ir manau, tas buvo irgi vienas iš rodiklių, kur sakė, va, jisai gali padaryti ir halftime. Ir jis turėjo vieną geriausią albumą. Taigi, kanadietis atlikėjas, kuris
atvarys į Super Bowlą ir sugros halftime show. Bus įdomu. Bus įdomu ir tiesiog, kad jūs galėtumėt palyginti tos dalykus, aš manau, vat, vienas turbūt geriausių, visi, kurie sako, vienas geriausių pasirodymų apskritai ever Super Bowl'e vyko 2007 metais, ir tai buvo Princas. Ir tai buvo, taip, tai Minnesota'as vienas iš... Vienas ir ta pati purpurinė spalva. Taip, ir kas atsitiko, tai buvo pirmas halftime show, per 30 metų, kai apskritai tai buvo pirmas Super Bowl rungtynės, per kurias lyjo lietus. Ir kai Princui tiesiog paskambino režisierius ir pasakė, tu žinai, lyja ir lis, ką darom? Princas atsakė, tai ar gali lyti dar stipriau? Ir jie suprato, kad jis yra pasiryžęs ir jisai per tą lietų padaro tikrai nuostabų pasirodymą, kas beje gavosi lyg ir užsakymas jo finalui sugroti Purple Rain. Tai va, ir visiems rekomenduoju pasižiūrėti, galite susidėlioti savo... aš papasakau galbūt tos tokius stipriausius, ne tik šou prasme, bet ir emociškai jo. Ir galima bus, sakau, palyginti su tuo, kas vyks toliau, nes iš tiesų galbūt tada dabar mes esame techniškai labai aprūpinti daug kuom ir atlikėjai gali padaryti labai daug ką. Anksčiau to nebūdavo ir galima matyti, kur kūrybiškumas laimėjo. Gerai, žiauriai įdomu iš tikro apie pertrauką, bet gal grįžtam ir truputėlį prie sporto, tai dar kartą mažiau besidomintiems, tai Tampa Bay Buccaneers ir Kansas City Chiefs, Kansas City'o vadai, indėnų turbūt reikėtų sakyti, antrus metus Super Bowl'e pernai laimėjo, gina titulą ir galima turbūt net sakyti, kad pradeda frančizę tam tikrą, pradeda tokį pergalių kelią, nes turi žiauriai gerą, jauną quarterbacką Mahomes ir šiaip gerai komplektuotą komandą. Žinau, kad tu už juos sirgti planuoji pat. Taip jau gausis. Galbūt aš neturiu kažkokių ten didelių antipatijų Tampa Bay, išskyrus galbūt, tai nėra antipatija, galbūt tiesiog yra toks, vat, Tomas Breidis, Gronkovskis, kurie atsirado Tampa Bay Buccaneers komandą ir man automatiškai vat, norėtųsi, kad prieš juos vat, laimėtų. Aš nežinau, man yra toks jausmas. Kita vertus, na, aš simpatizuoju abiejų komandų treneriams. Ir iš tiesų tiek vienam, tiek kitam, tiek su vienu, tarkim, su Kansas City Chiefs komandos treneriu, aš džiaugiaus, kad jisai pirmą vat, kartą, kaip po pagrindinis treneris praeitis metais laimėjo Super Bowl. Ir buvo vienas iš tokių, buvo viena iš priežasčių, kodėl aš sirgau už Kansas City, nes pats treneris yra dažnai pašiepiamas fanų ir galima jo dvinių rasti per varžybas. Ypač tie, kas stebite, Kansas City varžybos yra vienas nuostabiausių, nes ten yra vienas iš garsiausių stadionų, ten yra vieni iš garsiausių fanų. Ir jie turi, na, vat, būtent tokį netgi pašiepiant arba kažkaip pašiepiant trenerį arba kažkokios žaidėjus, tai matosi tribūnose ir na, man tiesiog tokia simpatija buvo jų atžvilgiu. Bruce'as Arians'as irgi toks treneris, kuris kurio komandai jisai buvo assistant coach'as ir laimėjo lyg ir Super Bowl. Jo, jis assistant coach'as porą kartų laimėjo su Steelers'ais 2006 ir 2009, kaip būtent trenerio asistentas, bet kaip vyriausias treneris, jis po to gan ilgai buvo... Tokiai dobėjai galima sakyti. Na taip, turbūt kad taip. Ir su Cardinals'ais ilgas periodas be didelių pergalių, jie dabar persikėlė į Tampą ir antri metai ir štai jau kažkokie rezultatai. Aišku, padėjo nusipirktas Tomas Breidis. Taip. Apie Tomą Breidį iš tikrųjų irgi galima truputėlį pasikalbėti atskirai. Tai yra žmogus, kuris yra laimėjęs 6 Super Bowl'us per savo nesveiką karjerą. Taip, galima įsivaizduoti toks palyginimas tiem, kas neseka amerikietiško futbolo. Tai yra savotiškas Michaelas Jordanas ir LeBronas James'as amerikietiškame futbole. Tarkim, jisai turi 6 Super Bowl laimėjimus, lygiai taip pat 6 žiedus turi Michaelas Jordanas. Tomui Breidžiui yra 43 metai. LeBronui James'ui ten irgi panašiai. Ir iš tiesų jisai iki šiol yra aukščiausiai sportiniai formoje, kas parodė ir šis sezonas, kad jam nesvarbu, ar jis buvo Patriots, ar jis dabar yra Tampa Bay, jis yra vienas iš tų
yra, jis yra tas raktas komandoje, kuris ją, na, didelis procentas atveda iki puikių rezultatų. Na ir šiaip, aš pamenu, kad kai Tomui buvo berods 40, atsiprašau, 38 berods ar panašiai, jo komandos draugai ten juokaudami sveikino jį su 40-oju, linkėjo geros karjeros pabaigos ir taip toliau, kažkaip įsiminė. Nes jeigu gerai atsimenu, jo gimtadienis yra kažkur rugpjūtį prieš sezono pradžią ten, žodžiu, ir ar Liepos pabaigoj, maždaug ten. Ir dabar praėjo kokie 5 metai ir jis yra vienas pagrindinių kalvių to, kad tam pabėjus atkeliavo iki Super Bowl'o. Tai jis yra fenomenalus. Beje, iš 6 laimėtų Super Bowl'ų 4 kartus jis tapo MVP. Čia yra įdomus skaičius dar ir iš to, kad prisimenant BetSafe betą, už tam pabėjus pergalę ir MVP Tomo Breidžio, na tai, sakykim, irgi parodo, kiek tas bendras įvykio tikimybė. Tai Jeigu mes kalbame apie Tomą Breidį, kuris yra pagrindinis toks kalvis pergalių, ir kalbame apie Kansas City, kuri, nu, yra galbūt, man atrodo, labiau komanda negu kažkoks vienas individas, šiuo atveju, na, mes turime, kai, NFL'as yra komandinis žaidimas, bet mes vat, jau pastarąsias minutės kalbame apie tą vieną žmogų, kuris atneša tas pergalės. Kaip yra vat, ir kodėl Kansas'as yra favoritai, o tam pabėjus yra šiek tiek žemiau už jos? Tai žinai, vien tai, kad reguliariam sezone Kansas City's iš viso parodė patį geriausią rezultatą, jie yra pernykščiai čempionai. Ir jie yra komanda, kuri labai nuosekliai atėjo į tą piką, kuriame yra dabar. Jie turi geriausią polimą, ar ne, jie turi tikrai labai solidžią gynybą su mano mylimu Honey Badgeriu ir taip toliau. Bet, o tuo tarpu Tampa vis dėlto jie sukomplektuoti laimėjimams, bet vis tiek tai yra naujai surinkta komanda. Didelė dalis jos yra gana naujai surinkta ir tas pats Tomas Breidis, aplink kurį pastatyta dabar viskas. Jis tikrai nėra vienintelis ten pergalės lemiantis žmogus, nes tikrai nebloga komplektacija, bet vis tiek tai yra naujai sulipdytas darinys. Dėl to nieko keisto, kad jie turėjo daugiau buksavimo sezono metu ir dėl to turbūt Kansas City išlieka favoritais. Bet žinai, Tomas Breidis, jam 43, Patrikui Mahomesui 25, tai 18 metų skirtumas. Tarp jų draftų 17 metų skirtumai. Tomas Breidis šauktas 2000-aisiais 6 raundo pabaigoje, Mahomesas šauktas 2017-aisiais 10 pikų pirmame raunde. Ne? Tokios labai skirtingos karjeros, bet kaip tu kalbėjai apie Breidį, Breidis savo intelektu ir suvokimu, kaip panaudoti savo kūną, kuris galbūt jau veikia ne taip, kaip 25 metų vaikino. Jis kompensuoja, sakykim, savo spragas, moko iškaišoti ir dabar, nepaisant to, kad favoritai Chiefsai, aš tikrai nemanau, kad tai jiems bus lengvos rungtynės. Vienas iš tokių, irgi kalbant dar šiek tiek apie pačius tokias individualybės komandose, tai tam pabėjo yra du žmonės, kurie iš esmės jau buvo pabaigę savo karjerą, bet atsirado komanda. Tai mes jau kalbėjome apie trenerį Bruce Arians, kuris po Cardinals tiesiog iš komandos išėjo ir metus apskritai, man atrodo, nieko netreniravo ir jį paėmė tam pabėjus į pagrindinius trenerius. Ir dar Rob Gronkowski, kuris būtent irgi po praeitų metų sezono pasakė, gal aš jau einu į pensiją. Bet atsirado tam pabėjų jų pačių prašymų. Gronkowskis irgi padarė pertrauką. Tai tam pabėjus prašymų jisai grįžo iš retirement. Tai yra pora žmonių, kurie jau faktiškai buvo pensijoje, bet sugrįžo ir vėl ir yra Super Bowl. Taip, taip. Na ir čia aišku, kad Gronkowskio grįžime, tai tikrai prisidėjo Tomo Breidžio perėjimas ir ko gero, taip. Pakvietė. O Gronkowskis, jis yra pakankamai jaunas, tik tai iškankintas traumų ir jam tie metai poilsio visai pravertė sveikatos prasme ir dabar jis gavo šansą, grįžo, kodėlgi ne. Nors manau, kad atvirai sakant, spėčiau, kad jam paskutinis čia sezonas iš viso NFL'e bendrai paėmus, nepaisant to, kad rezultatai jo visai neblogi. Man, kalbant apie asmenybės, dar du žmonės labai įdomus skirtingose komandose, tai yra buvę komandos draugai Steeleriuose, buvę, sakykime, mega žvaigždės, yra Antonio Braunas, gaudytojas wide receiveris, kuris šiuo metu yra Tampa Bay'e, ir tai yra Le'Veonas Bellas, bėgikas, running back'as, kuris dabar žaidžia už Chiefs'us. Jo, buvo Steeleriuose. Jo, jie vienu metu buvo Steeleriai ir tuo metu turbūt daugelis būtų sutikę su teiginiu, kad Antonio Braunas yra geriausias lygos gaudytojas, o Le'Veonas Bellas geriausias lygos begantysis.
Aišku, dabar jie nei vienas neturi didelių rolių, bet vis tiek simboliška šitas toksai, jų akistata irgi labai įdomi. Kalbant dar apie patį galbūt finalą, pats Tomas Breidis dar užsiminė, kad pagaliau po viso to maratono wildcardo bei apskritai playoffų, jis sugrįž savotiškai namo. Namo, kur yra šilta, kur galės ramiai ruoštis ir visa tai jam bus, na, bent jau jisai sako pats į naudą. Galbūt čia ir yra tas pliusas, kad komanda žais savo savotiškai namuose, kur ruošiasi pastarosios savaitės pačiam Super Bowl'ui. Jo, tai turbūt apibendrinant Super Bowl'as jau čia pat vasario 7, o Lietuvos laiku vasario 8, pusė dviejų nakties tradiciškai startuoja Lietuvos laiku Super Bowl'as naktį iš sekmadienio į pirmadienį, bet jeigu yra naktis metuose, kada verta ilgiau nemiegoti, tai tikrai šita gaila, aišku, kad negalėsim su NFL Lietuva bendruomenė visi kartu susirinkę, kaip įprasta stebėti, bet na, ką padarysim, manau, virtualiai daugelis bendraus žiūrėdami. Ir visi supranta situaciją ir mes, nu, vieni iš tų, kurie, kad ir kaip mėgtumėme, turime ir žinome, an kiek tai yra svarbu laikytis apskritai dabartinių suvaržymų, bet kita vertus taip, mums virtualiai leis susibendrauti tikrai nesunkiai. Mokomės per šiuos metus daug dalykų daryti virtualiai ir manau, kad visai neblogai sekasi. Prisiminiau vieną dalyką, kadangi mes šiek tiek šnekame ir apie pačius statymus ir kad Amerikoje apskritai tie statymai buvo, na, turi įvairias tradicijas, kiekvienais metais yra neišvengiami kurioziški statymai. Kad jūs įsivaizduotumėte apie kurioziškus, aš galbūt prisiminsiu iš to europietiško futbolo, kai žaidėjas Suarezas kandžiojo tam tikrus žaidėjus ir tam tikrų momentų netgi buvo betinguose užrašyta, kad na, ar jis įkaska nors per tas varžybas ir panašiai. Su NFL yra dar daug kitų smagių dalykų, su kuriuos mes kiekvienais metais su tim vis kažką tai prisimename ir pašnekame. Šiais metais irgi yra tam tikri įdomų statymai Amerikoje, bet pirmas turbūt, kuris man atėjo į galvą, tai ar praeitis metais, ar už praeitis metais, kai teisėjas metė monetą, jinai neapsisuko. Ir po to pasirodė, kad yra statymuose būtent tas dalykas, ar apsisuks monet ar ne. Kai čia buvo pirmą kartą per bet kiek metų, jinai tiesiog vat, neapsivertė. Tai kalbam dar apie betingą. Tų kurioziškų statymų šiemet yra taip pat nemažai. Ir mes jau šnekėjom apie halftime show pasirodymą, yra The Weeknd. Ir tai yra atlikėjas, kuris ant scenos dažniausiai būna be akinių. O visur kitur už scenos yra su akiniais. Visos nuotraukos, kurios yra daromas su jo paparacijos ir dar kažkas yra visą laiką su akiniais. Vienas iš statymų yra, ar Weekend bus kur nors pamatytas su akiniais. Nes mes iš esmės matysime per varžybas jį tik ant scenos. Ar jis bus su akiniais ar ne, tai vienas iš statymų. Dar vienas smagus dalykas turbūt, kad ar bus LeBronas Jamesas paminėtas bent kartą per pačias varžybas pačių komentatorių. Tai sako, kad tikrai taip, man atrodo, ten 5-1. Tai vat, dar vienas turbūt smagus ir prisiminus mūsų žiūrėjimus, mūsų stebėjimą Super Bowl'o, tai kalbant apie Gatorade gėrimus, kurie yra visą laiką prie aikštelės ir yra ta tradicija, kad laiminčios komandos žaidėjai pila tą gėrimą ant trenerio. Yra dviejų spalvų, oranžinis ir žalias, ir dažnu atveju spėlioja, koksai bus. Ar žalias, ar kitas gėrimas. Šiemet yra dar paįvairinti statymai ir klausia, kokios pozicijos žaidėjas išpils ant trenerio. Kokios pozicijos žaidėjas išpils Gatorade patį gėrimą ant trenerio. Tai iš tiesų dažniausiai tą vieną bačką turi pakelti du žmonės ir tai yra, na, nesenai labai yra sunki. Tai rašo, kad, na, po lygiai yra būtent gynėjams ir polėjams paskirstyta, bet jeigu abu, tai čia nu, didžiausia tikimybė, kad jie abu išpils. Nu ir turbūt vienas smagiausių, tai aišku buvo apie patį The Weeknd, bet vienas iš tų įvykių, kurie nu, neretai vyksta per varžybas, ar išbėgs bent vienas fanas į aikštelę.
Tai va, tai čia kalbant apie tuos juokingus statymus, kurie iš tikrųjų yra oficialiai Amerikos lažybų kontoros. Super. Nu, tikrai labai linksmi tie smagus statymai, bet jų yra ir daug rimtesnių, bet Seifas siūlo beveik 100 įprastų statymų apie tą išskirtinį pasiūlymą su 5 eurais ir tampos pergalę bei Tomo Brady MVP jau kalbėjome. Ir šitą aš pats tikrai pasiimsiu, nepaisant nieko, o šiaip trumpai prabėgant per pagrindinius, tai man įdomu pasirodė, kad over-under, tas bendras taškų, bendra taškų suma yra 55,5, tai tikrai nemaža, prognozuoja bukmekeriai tokį gausų, ar ne, rezultatyvų Super Bowl'ą. Kalbant apie tiesiog pergalės koeficientą, tai tam pabėjaus 2,45 ir Kansas City'o 1,6, tai aišku, kad Kansas City's yra labai stiprus favoritas. Tai išreikšta handicap'u Kansas City's minus 3 arba tam pabėjaus plus 3. Tokią persvarą išvelgia bukmekeriai. O kaip bus? Pasižiūrėsime jau sekmadienį. Tai jau šį sekmadienį Super Bowl, tai vienas iš didžiausių, jeigu ne pats žiūrimiausias metų sporto renginys, prisijunkite ir jūs. Ačiū.